Norim pasidžiaugti, norim pasveikinti žaidėjus mūsų su gera antra rungtynių pusė. Pirmoji rungtynių pusė mes tikrai netidirbom gynyboj, tą rodo ir skaičiai. Per antrą pusę praleidom 32 taškus per du kėlinius, kai vien pirmam praleidom 27, antram 28, tai tokie patys skaičiai per du kėlinius, kai vos ne per kėlinį pradžioj. Tai tik tai gynyba, radom kažkokią tai progą perimti iniciatyvą, perėmėm. Manau, kad ketvirtam kėlinį vienu momentu labai nesolidžiai sužaidėm. Paleidom tą iniciatyvą per lengvai. Kažkiek tai varžovai pradėjo agresyviau ginti stepauto situaciją ir mes taip kažkaip vieną kitą sprendimą priėmėm prastą ir labai greit dingo ta persvara, išsilygino rezultatas. Gale, sėkmė. Sėkmė jis irgi yra dalykas, kas gerai, kad gale tie 50-50 kamuoliai, gal išskyrus tą paskutintą ataką, kur kartojo Šiauliai ten po kelis kart, tos visus 50-50 laimėjom, ypač ketvirtam kėlinį paskutinto minutėm. Tai tie dalykai džiugina ir tiek valandą pasidžiugiam ir žiūrim toliau, nes už 48, mažiau nei 48 valandų žaidžiam jau sekančias rungtynės, tai mums tai tikrai reikės pirmiausia pradėti jau galvoti dabar apie atsigavimą, ne tik apie džiaugsmą dėl pergalės. Kas padėjo perlaužti rungtynes, kaip ir minėjot, tas labai labai ryškus gynybinio rezultato skirtumas tarp pirmos ir antros pusės? Agresyvumas gynyboje, manau, dauguma trenerių visada tą akcentuoja, kad jeigu gynyba pradeda geriau veikti, tai nu, ten kažkokiugi super gynybos skirtingos nepadarysi, tai tu arba keitiesi, arba ten pick and roll, tarkim situacijoje vieną iš ten kelių naudoji gynybų, bet pagrindė yra tas tavo pats fiziškumas, nesvarbu kokia gynyba, jeigu tu neleidi lengvai įžengti baudos aikštelę, jeigu tu neleidi lengvai įbėgti į užtvarą, pastatyti užtvaros, tai tau lengviau ir žaisti. Kaip mes pirmoji pusėje, tai realiai viską, ką Šiauliai norėjo išnaudoti, išnaudojo. Išskyrus gal Zahore buvo nei vieno taško, nei metis po dviejų kėlinių, bet išprovokavo ir Pauliaus ten vieną pražangą, kažkokią naudą davė. O visa kita tiesiog, žaidėjas, kuris veržėsi dešinę, prasiveržinėjo dešinę, kairį rankysi, kairę, metikai metė, nieko netėmėm iš varžovų. Tai antroji pusė tą kažkiek tai primetėm ir didesnę dalį kontroliavom. Pirmoje rungtynių pusėje komanda prarado tik 4 kamuolius ir trečią kėlinuką pradėjo 5 klaidom paeiliui. Kiek tą rungtynių akimirką buvo streso, matant tos įvykius aikštėje? Ne, gal to streso ne. Žinot, tas pažadinimas komandos, jisai yra dvejopas. Yra ir žaidėjai kartais pradeda jausti ir įtampą, kartais tai įtampą nusiema. Tai aš manau, šį kartą ta trečio kėlinio pradžia tokia buvo šaltas dušas, bet svarbiausia, kad nenuleidom rankų, bet vėlgi tos mūsų klaidos mums nekainavo daug, nes mes apsigynėm. Kitos rungtynėse tai gali kainuoti rungtynių baigti praktiškai. Komanda pabėga 15-17 taškų ir tada yra labai sunku žaisti. Kiek svarbi psichologiškai komandai buvo štai šita pergalė būtent šioje sezono stadijoje? Na, žinot, pirmą pergalę namuose, žiūrint per abi dvi lygas, kas kitas gerai, žaidėm su Šiauliais visai neseniai, bet CFLKL rungtynės, tai nu, tas mini revanšas toksai, kad ir KMT turnyre, vis tiek jis mums svarbus ir mes tų pergalių norim, kaip ir kiekviena komanda ir žinot, tai sakau, gaila, kad tos rungtynės veja rungtynės ir tu negali šiek tiek pasimėgauti to, o turim jau žiūrėti į poryt rungtynės su Gargždais. Pirmiausia, tai sveikinimai Nevėžio komandai, su kovojo vyrai gerai ir sėkmė buvo jų pusėj. Kažkiek netikėta buvo, kad gerai pataikė. Ne tie, kurie daugiausiai pataikė, bet kiti žaidėjai, tai sakau, sėkmė buvo jų pusėje, tai sveikinimai. Mūsų komanda galėčiau pagirti, kad nenuleido rankų, kovojo iki galo. Pabaigoj buvo keli metimai laisvi, bet nepataikėm. O krepšinį taip yra, kas nepataiko, tas nelaimė gali atrodyti gražiai. Labai pasikeitė komandos rezultatyvumas, lyginant pirmą rungtynių pusę ir antrą rungtynių pusę. 55 taškai pirmoje ir ženkliai kritęs produktyvumas po ilgosios pertraukos, kokie faktoriai tą nulėmė? Čia vienas faktorius, todėl kad aš turėjau išimti mažus žaidėjus visus. Visi su 4 pražangom, ir Kailis, ir Martynas, ir Donatas. Rizikavom, leidom didelius žmonės,
nu, nesusitvarkė. Dabar tai galima čia analizuoti ir sakyti, gal reikėjo rizikuoti, palikti, bet būtų gavę ketvirtas pražangas, jeigu taip pat pasibaigę būtume kalbėję, kad neprotingai padarėm. Dabar išsaugojom, viskas gerai buvo, bet na, aš visą laiką sakau, vienas taškas kaip yra, tai nereikia čia kažko tai kaltinti, nei vieno žmogaus, nei nieko, bet tą, ką galėjom padaryti. Aš tai sakiau, vyram, du kamuolius leidom po baudos metimų pasiimt po savo krepšiu, offense rebound, ir dabar va turi tris taškus. Minus. Tai vien nuo tos, sakykime, kad ten, ar jiem daugiau sekės, ar mum, nereikia čia vertinti. Komandos kovėsi, jau sakiau, pagarba, Nevėžiui kovėsi, viskas gerai. Tiesiog reikia kiekvienam žingsnį kautis. Kaip apskritai šioje sezono stadijoje vertinat komandos mikroklimatą ir tą darbą, kurį jau pavyko nuveikti šio sezono metu? Mikroklimatas gerai, trūksta paprasčiausiai žaidėjimo. Nėra dabar ir nei pakaitalo, šiandien nesužaidžia tas mūsų didysis Jonas. Nevykus jam diena, gal per greitį ten buvo tie varžovų aukštaūgiai. Ar šiaip negera diena? Neturime bez Bradicos, mažų žmonių pritrūko, neturime Stankevičiaus. Tai tiesiog tokia situacija nevykusi, kad mes va, turim 9 žaidėjus aikšteliai, galinčių žaisti tame tarpe ir jaunas vaikinas visai dar be patirties, taip kad viskas natūralu.